Kaune, labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Souls.lt pristato šią transliaciją, tiesioginę transliaciją iš Kauno, kur Žalgiris šį vakarą priima Šiaulių 7bet komandą. Kauno Žalgirio pozicinė ataka ir 3 taškai. Žalgiris gavo paskirimą dirbti Eurolygos atkrintamosios ir, aišku, tikisi Eurolygos finalo ketvirto. Taip, žaidime maždaug po 2 savaičių. Ir iš esmės Jūrė Dovso Dernius naudoja Žalgirio komandą ir Svepsterio jų jėgas. Nu taip, aikštelėje jau dabar Danielis paslikas, 9 numeris, kuris šiaip vidutiniškai žaidžia tik po 8 minutės. Stoniulio taškai. Dėl skaičių fiksuotų Ukrainos lygoje čia nėra pražangos. Pats Senonas pasiema kamuolį ir 2 taškai prieš Josą Anibov. Kalbėdamas, šis jaunuolis tikrai užsidirbs techninę pražangą. O Lekavičius, baigiantis Skeliniui, daro savo darbą. Senonas, bet kažkaip pavyksta išpešti naudos, o Anibov pamokos Varnui. Lukas milžiniško greičiu, Milaknės 3 taškai. Na, ko gero, jau Lekavičių reikėjo stabdyti. Milaknės. Vos neperėmė kamuolį ir su kitų komandų, kurios turi tvirtus aukštaugius. Perdavimą atliko Senonas, pirmas jo rezultatyvus perdavimas. Deriniai su nugarinė užtvara ir veikia visą gynybą Varnas Ogevičius. Kebanau ir nenubaudžia Šiaulių. Oblaževičius prieš Giedrių Staniulį. Tamasės ir savo rezervą. O, Varnas Arbudui ir galingas dėjimas iš viršų. Veidų į krepšį prieš Keviną Eilą. Ir įveikia žalgiriečio gynybą. Jau nebeturėjo, jeigu būtų atmetęs kamuolį atgal, 3 sekundžių taisyklė būtų pažeista. Ulanas susitvarko su Lėžangriu. Kabina Lekavičius kamuolį Anibov ir Urbučiui jau galėtų Žalgirio arenoje. Lekavičius, idealų šansas Miniotui. 3 taškai. Arbūdas ties klaidos riba ir ta riba atrodo, jau buvo peržengęs, bet kuriozai baigėsi dėjimu iš viršaus. 11 taškų šiauliečių snaiperį. Senono perdavimas ir Varno metimas. Taip, čia rankomis Ukrainytis. Šansas Svepsteriui iš eigos. 3 taškai. Na, kai kurie treneriai tik galvoja apie galbūt trumpalai, labai gražus užmetimas. Lieka 4-ajame kėlinyje. Varnas įveikia Ulanovą, atlieka gerą perdavimą. Bet koks Varno klaidimas. Šiandien ir jo šventė. Sunku turbūt tikėtis ir Antanas įreika ypatingumas. 9 taškais ir 5 atkovotais kamuoliais. Taigi sveikinimai Žalgiriui, Kazijui, Maksyčiui.